taip, vyksta sportinių balandžių varžybos. Šeštas etapas, Grudziądz, 427 km. Ką tik skrido pirmas paukštis. Šešiolikų metų patinukas 225. 17:23:53. Einam. Antras paukštis. Einam. Septyniolikų metų. Einam. Nu, einam. Vienas 026 žiedo numeris, tai yra patelė. 17:32:20. Einam. Einam. Trečias paukštis grįžo. Vienas 040. 17 metų. Patinukas. Septyniolika 37:52. Aha, kiek tu turi? Du, einam, ketvirtas, va, einam, neina. Nu, tu... Nu, gerai, normaliai. Vienas, vėlokiai, vėl tokios ekstremalės įdomios sąlygos, ne? Vau, wow, 16 metų. Jos sausas 224. Aha. O, klausyk, kiek davė paukščių šitą Vilniaus klubas? 195, tai kiek čia turim procentuose konkurse? Kiek? 29. Nu, tai greitai ir baigsis, ane? Penktas paukštis grįžo. Einam. Tai 216 metų patinukas. Se 18:06:33.
penktas paukštis. Einam. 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 Nemačiau už kurios krypties, bet... Šiaip... Šiaip pavargė paukščiai. Tai yra 1037, 17 metų, 18 valandų, 26 minutės. Šeštas paukštis iš tikrųjų. Šeštas paukštis. 6 iš 22. Tai vyksta varžybos, Grudzions. Keturi šimtai. Dvidešimt septyni kilometrai. Grįžo septintas balandis. Turi 7, 16 metų patinukas. Dabar turime 18 valandų, 43 minutės, 59 sekundės. Einam. Aštuntas paukštis. Einam. Einam. Nu, šanuolė. Vienas 074 žiedo numeris. 19 valandų, 27 minutės, 18 sekundžių. Einam. Labai išvargęs. Ką daryti? Einam. Einam. Šunuolis. Eik. Nu. Vienas, nulis, du, penki. Devyniolika valandų, 36 minutės. 33 sekundės. Tai... Gal to ir baigsiu. Filmavimą tai yra varžybos iš Grudzions, kaip sako,
427 km. Na ką, turim 9 paukščius iš 22, tai nu, turim ką turim, kažkaip sunkokai šiandieną, labai sunkiai vėl, nežinau, apsiniaukė, lietus, vėlai išleido tik tai 10:40, tai sudėtinga situacija, bet toks jau tas balandžių sportas. Ačiū visiems, kurie žiūrit. Gediminas Žilinskas, Lietuva, Bagaslaviškis. Geras skrydžio visiems. Dėkui.